laimė turėt tokį artimą žmogų, kuris ranką tau tvirtą suklupus išties, su kuriuo tu dalintis gali miško uogo ir nuvargusią galvą padėt ant peties, su kuriuo tu dalintis gali miško uogo ir nuvargusią galvą padėt ant peties. Kokia laimė, kada vakare pasitinka mielos mylimos akys kaip tyras dangų. Na ir kas kad raukšliauja joms apipinto, tai brangiausias ir paritimiausias žmogus. Na ir kas kad raukšliauja apipinto, tai brangiausias ir pats artimiausias žmogus. Kokia laimė turėt tokį artimą žmogų, kuris ranką tau tvirtą suklupus išties, su kuriuo tu dalinitės gali miško uogo ir nuvargusią galvą padėt ant peties, su kuriuo tau dalintis gali miško uogo ir nuvargusią galvą padėt ant peties.